Pagaliau baigiau žiūrėti šį serialą, todėl sumašiau, jog noriu ne tik sužinoti daugiau apie jį, bet ir sukurti video. Jeigu video patiks, nepamirškite juo pasidalinti ir su kitais, tad be ilgų kalbų pradėkime. Liuciferis yra lotyniškas Veneros planetos pavadinimas. Kaip rytinės žvaigždės senovos romėnų eroje, lotyniškai lux šviesa plus fere nešti gaunasi lux fere arba Lucifer, šviesos nešėjas davėjas. Tai yra žodis arba tiksliau vardas naudojamas mitologijose bei religijoje. Dėl unikalių Veneros judesių ir nenutrūkstamų pasirodymų dangoje, Venera buvo siejama su kritimu iš dangaus į žemę arba tiksliau po žemę, iš kur ir atsirado garsioji Liuciferio Šetono istorija – angelas puolęs iš dangaus į pragarą. Sąsaja su Šetonu Biblijoje pagal kai kuriuos krikščionių interpretacijas teigiama, kad angelas Liuciferis pasidavė puikybei ir pavydui, taip pat norėjo nugalėti Dievą ir tapti visko valdytoju, bet su tokiu mąstymu prarado savo kilnumą ir tapo velniu, kitaip dar Šetonu. Vis dėlto Biblijoje apie tai aiškiai nėra kalbama. Dantės dieviškojoje komedijoje maištingasis angelas Liuciferis, dievo išdavikas, vaizduojamas sukaustytas pragaro dugne. Jis turi tris veidus, kurių nasruose kankinasi trys didžiausi šio pasaulio nusidėjėliai – Kristų pardavęs Judas Iskarijatas ir Cezarį išdavusiai Kasijus bei Brutas. Lucifer yra amerikiečių televizijos šou, kurį sukūrė Tom Kapinos, kuris buvo išleistas 2016 metais sausio 25 dieną. Jis pagrįstas DC komiksų personažų, kurį sukūrė Neil Gaiman, Sam Keith ir Mike Dringenberg iš komiksų serijos The Sandman, kuris vėliau tapo spin-off komiksų serijos, abi išleistos DC Comics Vertigo spaudos. Netflix atnaujino serialą ketvirtajam sezonui, kuris buvo išleistas 2019 metais gegužės 8 dieną. Nors Netflix dar to nepatvirtino, fanai jau tikisi ir penktojo sezono. Serialas sukasi aplink Lucifer Morningstar, aktorius Tom Ellis, velnę, kuris atsisakė pragaro ir persikėlė gyventi į Los Andželą, kuriame valdo savo naktinį klubą ir vėliau tampa LAPD konsultantu. Beje, ar pastebėjote, jog Lucifer Morningstar išvertus būtų rytinė žvaigždė, rytinė žvaigždė? Arba tiksliau, Lucifer lotyniškai reiškia šviesos nešėjas, davėjas, o Morningstar iš anglų kalbos verčiasi kaip rytinė žvaigždė. Tiesiog toks mini pastebėjimas, žodžiu, eikime toliau prie faktų. Tom Ellis gimė 1978-aisiais. Lapkričio 17 dieną yra Velso aktorius iš Cardiffo, Velso. Geriausiai žinomas vaidinęs Gary Preston seriale Miranda, bei žinoma Lucifer Morningstar amerikiečių televizijos laidoje Lucifer. Tomas taip pat turi dvi dukras iš praeitų dviejų santykių. 2019 metais Tomas susižadėjo su producere Megan Oppenheimer. Tomas Ellis visose keturiose sezonuose dainuoja be fonogramos. Tiesiog nuostabus balsas, tiesa. Bet dėja, pianinu jis iš tikro nemoka groti. Kiekvieno epizodo pavadinimas nurodomas bent kartą per seriją. Ja dažniausiai pasako ne kas kita, bet pats Liuciferis. Tom Ellis, Lauren German ir Amy Garcia yra per 12 dienų nuo to paties amžiaus. Tomas gimęs lapkričio 17 dieną, Lauren lapkričio 29, o Garcia lapkričio 28. Pasak Tomo Elio, iš pradžių serialas turėjo suktis apie Liuciferio gerų darbų davimą už tai, jog vėliau iš tų žmonių gautų jam reikiamos naudos. Tačiau pamatė, jog velnio sprendžiantis nusikaltimus buvo įdomesnis, nusprendė pakeisti istoriją. Tie, kas žiūrėjo serialą, žino, jo gerų darbų idėjos už naudą nebuvo atsisakyta ir perduota Sinermenui. Fox šį serialą atšaukė po trečiojo sezono. Tai paskatino fanus Twitter'yje sukurti hashtagą Save Lucifer ir jau po dienos 2018 metais gegužės 12 dieną hashtagas turėjo daugiau nei 1 milijoną tvytų. Džiaugiuosi, jog ir lietuviai prisidėjo prie šio hashtago. Seriale yra nuoroda į Tom Kapinos ankstesnį serialą Californication. Kai Morningstar sako, kad Trixie yra prostitutės vardas, tai yra nuoroda į Californication prostitutę Trixie, kuri yra draugiška bei artima pagrindiniam herojui Hank Moody. Puolęs angelas Liuciferis turi grinai baltus sparnus, o visi kiti dangiški angelai, kurie iki šiol buvo pasirodę, turi sparnus su juodos ir pilkos spalvos atspalviais.
Rachel Harris, Linda ir D.B. Woodside, Amanda Deal, anksčiau dirbo seriale pavadinimu Suits antrame, trečiame ir ketvirtame sezonuose. Trisha Helfer taip pat vaidino šiame seriale kaip advokatė. Vėl. Originaliame DC Vertigo komikse pagrindinių personažų pasirodymai labai skiriasi nuo šou. Maze arba Mezakin turi baltą odą ir sudarkytą vieną veido pusę, paprastai uždengiama kaukę rodantis viešai. Antrajame sezone Maze triksai parodo savo tikrąjį veidą, kuris yra panašus į jos komiksų išvaizdą. Amanda Deal taip pat turi baltą odą ir atrodo labiau vyresnis, su baltais plaukais ir barzda. O pats Luciferis, vadovaudomasis griežtais Neil Gaimano nurodymais, buvo pieštas kaip David Bowie. Ant Charlotte Richard sienos galime pamatyti paveikslą su trimis granatais. Manomojo granatos yra kilę iš išminties medžio. Taip pat granatai yra siejami su Persefonės mitologija, kuri turi praleisti 3 mėnesius per metus požemėse. Granatai yra ryšys su Hadu, velniu ir pragaru. Ievos drabužiai atspindi jos dalyvavimo Luciferio velnio pusėje. Pirmiausia, jį dėvi baltą spalvą, simbolizuoja švarą bei tyrumą, tačiau turi raudonus batelius. Tai pirmoji sąsaja su Luciferiu. Tada grietinėlės spalvos rūbus, tada raudono su gėlėmis, visiškai raudona, raudona juoda ir taip toliau. Kuo tamsesnė spalva, tuo tamsesni jo santykiai su Luciferiu. Nors šou buvo filmuotas Los Andželė, likęs pirmasis sezonas ir visas antrasis buvo nufilmuotas Vancouveryje, vėliau persikeliant į Kaliforniją, pradedant nuo 3 sezono, pasinaudojant mokesčių lengvata Kalifornijos kino komisijos. Net ir tokie populiarų šou mėgina sutaupyti pinigų ant mokesčių. Atidarimo daina yra 6 sekundžių klipas iš Being Evil Has a Price, kurį atliko grupė Heavy Young Heathers. Byloje dėl Warner Bros. Dainos kompozitorių Robert ir Aaron Marderosiano ieškinys teigia, kad daina buvo panaudota nesuteikiant jiems tinkamo kredito ar licenzijavimo sutarties. Bandomasis epizodas buvo patikrintas Liepos mėnesį San Diego komikone. Jį teigiamai sutiko žiūrovai, o Dan Wicklein gyrė epizodą sakydamas, pats pasirodymas yra malonus dėl didelio dialogo ir nepriekaištingo pristatymo iš aktorių. Ir šį Luciferio versiją atsisako rimtai kreipti dėmesį, dėl to ir šou yra geresnis bei smagesnis. Tačiau posakis visiems neįtiksi galioja net ir šiam serialui. Max Nicholson iš IGN įvertino bandomųjį epizodą 6,9 iš 10, girdamas Tomo Elio pasirodymą kaip Luciferiu, tačiau kritikavo serialą, nes, pasak jo, tai ta buvo eilinė nusikaltimo procedūrų serija, kitaip sakant, eilinis detektyvas. Šou iš viso turėjo 5 nominacijas. Tikėkime, ketvirtasis sezonas gaus ne tik nominacijas, bet ir kokį nors laimėjimą, juk fanai jau ne vieną kartą įrodė savo ištikimybę, tad trūksta tokio pat užsispyrimo balsavime. 2015 metais, gegužės 28 dieną, Amerikos šeimos asociacijos AFA interneto svetainėje One Million Moms buvo paskelbta peticija užkirsti kelią serialui. Peticijoje teigiama, kad ši serija šlovins Šetoną kaip rūpestingą, mėgstamą persona žmogaus kūne. Iki pirmosios premjeros dienos iš viso buvo surinkta 134,331 parašas. Atsakydama į peticiją, personalo kūrėjas Neil Gaiman pakomentavo tai savo Tumblr puslapį. Atrodo, kad tik vakar, tiksliau 1991 metais, susirūpinusios Amerikos motinos paskelbė, kad jos boikotuo Sandman, nes jame buvo lesbijiečių, gėjų, transžmonių ir daugiau. Tai buvo Vanda, kuri labiausiai nuliūdino juos. Idėja apie trans moteris komiksų knygoje pajavoja. Užbaigiant, įdomu, ar jie pastebėjo, kad paskutinį kartą tai nesuveikė. Luciferis iš pradžių turėjo turėti amerikietišką akcentą, tačiau po Tom Ellis mėginimo buvo pastebėta, jog su amerikietišku akcentu Liusi skamba vulgariai, grubiai ir pasikėlusiai, tačiau su natūraliu Tomo akcentu Luciferis tampa žavingesnis. Taip pat tikrasis Luciferio vardas pagal Bibliją yra Hillel ben Sahar, o seriale jis žinomas tik kaip Lucifer Samuel Morningstar. Tad šiandieną tiek. Ačiū, jog žiūrėjote. Nepamirškite jo pasidalinti ir su kitais. Nu, o mes kaip visada pasimatysime per kitą video. Bye!